Tikrai lengva nebuvo šiandien. Manau, kad Šiaulių žaidimas gerėja kiekvienom varžybom. Tikrai nebuvo lengva. Gal tą persvarą ir turėjom tokią apysaugę, bet tikrai ir jų žaidimas gerėja ir manau, kad jie laimės dar ne vienas varžybos, tiek namuose, tiek išvykai. Čepokaitis yra mūsų pagrindinis centras, be jo mums, aišku, šiek tiek sunkiau yra, vis tiek jis yra, kaip sakant, mūsų didelė dalis komandos, taip kad jam iškritus šiek tiek gal kažkur pasimetėm, kažkur gal kamuolių neatkovojom, gal kažkur gynyboj nedadirbom, taip ir gavosi, šiek tiek pasivijo mušiuliai. Bandėt žaisti ir to žemesnį ir kaip tu revažuotumai, kad situacija buvo, kai čia? Galbūt šiek tiek tokia situacija buvo, po to Šiauliai taip pat pradėjo žaisti žemesnių penketų, tai bandėm ir prie Šiaulių pristaikyti. Kokie skirtumai tau pačiam buvo žaidžiami? Didelį penketų ir mažesnių? Per treniruotės žaidžiam visaip, kaip sakant, viską bandom taip, kad nebuvo kažkas naujo, taip kad po to prisitaikėm ir atstatėm persvarą. Ačiū.